Nes jeigu būtų daręs Verpstę, būtų Blaževičius padėjęs. Dabar Blaževičius turi galimybę po krepšiu. Šiaip ir Sirvydis labai gerą perdavimą iškišo Vilniaus ryto 18-mečiui, 19-mečio ir 18-mečio. Kažkokį tai keistą šokį. Zekas Lydėjus ir Marekas Blaževičius. Blaisti prieš Luką Lekavičių, gal ir pacentruoti. Marekas Blaževičius labai arti krepšio. Kaip Lydėjus vėluoja toliau. Labai prašo kamuolio prieš Luką Lekavičių, galbūt dabar sužais, nors ir Gebenas siūlo savo pagalbą ir labai tiksliai šitas modelis veikia. Holloway išeina, bando padėti Gebenas, vėl geras Holloway'us perdavimas. Dabar šį sezoną. Taip, jis gali įmesti, matome iš jo laikų praleistų Stambulo Galatasarajaus komandą ir Blaževičius. Klimo planas, atakuojamas žemesnis. Lekavičius. Taip, tik Girdžiūnas gali dar pasiūlyti ir tokį metimą, kas galbūt nebūtų būdinga Holloway. O čia nesportinė pražanga. Nesportinė pražanga ir nori pasiginčyti Marekas Blaževičius su Artūru Milakniu. 18-metis drasko akis patyrusiam Žalgirio snaiperiui. Jei yra šalia, gali geriau viską vertinti. Dėl to pyko Šaras, tada Maitis irgi buvo nepatenkintas. Taip. Mantas Bendžius taip pat neleidžia jam susikurti progų metimui. Dabar atlieka perdavimą Blaževičiui. Ir kai Žalgiris ir gerai išnaudoja savo minutes. Dabar nepataiko Lukas Lekavičius. Grumtynės po krepšiu. Jankūnas juose. Čia ir Blaževičius, ir Lekavičius, ir Girdžiūnas, ir daugiau krepšininkų partijoje. Ir toliau netrūksta. Netrūksta aršių susidūrimų, į kuriuos tenka įsitraukti ir mačio teisėjams, malšinant emocijas, siūlant atsitraukti krepšininkams vieni nuo kitų. Dar kartą. Čia Paulius Jankūnas irgi dalyvauja reikaluose. Sakyk tu, ką nori, Vaidai, bet niekas nesikeičia iš esmės, ar ne? Kokie krepšininkai bežais? Prie baudų metimų linijos šiandien Marekas sumetė 2 iš 4, Rytas 8 iš 15. Ir Rytas vejas Žalgirį. 15-asis Blaževičiaus taškas. Rytas gali priartėti per 4 taškus, tą ir padar. Tarčiau jo Mindaugas Girdžiūnas, čia Gebenas prieš Butkevičių. Ir oi, žemesnio Butkevičius nesugeba. Girdžiūnas 2 prieš 2 su Blaževičium. Vėl super ilga Ryto ataka. 2 sekundės jai Blaževičiaus taškai. Labai daug.